pasidalinsiu ją. Jeigu pakelsiu grandinės sunkias, išnyks manį žiema. Nebelaikysiu žodžių nebilių, vėliai branginsiu, ką dabar turiu. Nepasiklysiu už kiktam kelį, net jei į sausainį skotą kelią vedi. Pakomentuok plačiau susidariusią situaciją. Nieko gero, ką tik išlindau iš pusnies. Esu visiškai... Pirma, boba. Ką tik įsigijau kažkokį... Visą ant manį. UTV. Jeigu rytoj siaus didelė pūga, mėtysiu kniuštėm sniegą į tave. Jei pasiklysiu, kur dar nebuvau, atrasiu džiaugsmą, kurį sapnavau. Mano kišenėj pirštinė viena, o mano gatvai dega vos viena šviesa. Jei dainu ves prie jos, to stop nestosiu ir eisiu ten, kur aš pati sugalvosiu.